Nesuprantu. Reikia dirbti to. Veik, rodo batareiką, kad įsikrovus. Batareiką pakrauni, vis tiek tas pats. Bet pasirodo, matote, kur bėda? Pasuki batareiką, dirba. Nedirba. Gal Jolanta pafilmuok iš toliau, jo, pamatysis taip, ne? Dirba, atleidžiu, nedirba. Matoma, ne? Dariau, turbūt sugedo. Greičiausiai, jo, jo, čia tas variantas, kad kas atsitiko, turbūt sugedo. Turbūt sugedo, jo. Ir va, kartais va veikia normaliai, atrodo, viskas tvarkoj. Viskas super idealu. Jeigu batareiką pajudinu, neveikia. Aišku, buvo minčių, kad gal tai batareika, bet mes turim ir naujų batareikų, nes mes nupirkom dar vieną naują tokią pat mašinėlę. Ne dėl to, kad jinai va taip daro, bet paprasčiausiai jo, dar kol nedarė, nusipirkom, nes dviese dirbam, kad būtų patogiau dirbti. Čia uždėjom mažesnį padelį, tenais uždėjom didesnį padelį. Nu, tinginiai durniuoja savaip iš tikrųjų, kad nekeisti patogumo. Jo, jo, pavyzdžiui, vainant šitas va vietas, ane, mes einam su šitu padeliu su mažiuku, viskas tvarkoj, tenais uždėjom trejetuko tą padelį, ta prasme, kur einam didesnės ten vieteles, viskas tvarkoj, viskas čia patogumo dėliai, viskas idealu, nereikia imt raktelio, ten atsukdinėti, keisti, viskas gerai, bet susidūrėm su ta problema, kad va, jinai nori veikia, nori neveikia. Ką? Aisi mardyt? Iš tikrųjų, mūsų laikas yra labai, labai brangus, jo, jo. Ir iš tikrųjų, sutaupyti laiko, jo. Ir dėl to nusipirkom dar vieną mašinėlę, kad palengvyti savo darbą, sutaupyti daugiau laiko. Mes turim planų kitų. Jo. Jo, mes savo laiką leisim kitur, neleidžiant, ta prasme, prie automobilio, kad ten šokinėt, lakstyt, vaikščiot. Pas mus iš vis yra viskas taip suplanuota. Vežimėlis palipat, sakykime, taip va, dirbam, pasistatom vežimėlį, kad dirbtume. Čia pasiemi, čia darai, čia taip. Reikia lempą, atsisukai lempą, pasitraukiai, nusileidai, viskas, dirbi, reikia, pasitraukiai, reikia, atsitraukiai čia, reikia, pasitraukiai tenais. Kad nebūtų jokių laidų, kuo mažiau maišymo darbui. Jokių tada pašalinių, jo, jo, gerai sakai, jokių pašalinių va tokių veiksmų, tada darbas gaunasi daug greitesnis, našesnis, o ir pačiam sutaupant daug laiko. Va, būkite su mumis, einu tvarkyti mašinėlę, video bus YouTube'iai. Įdomu čia, geras. Reiks pažiūrėti, kas čia nutiko. Aš tai galvoju, kad... Va, pažiūrėkit, jau iš karto radau priežastį. Šitie va kontaktai, kur matome jo, jie juda. Sunkiai išės gal parodyt, bet aš gal kaip išardysiu. Ne, aš išardysiu ir parodysiu. Išardysiu ir parodysiu ir tada bus matyti. Nes jo, aš jaučiu pirštais, kad kontaktai tie, kur batareikos va, jungiasi su šitais kontaktais, tai jų tos kojelės laisvos tabaluojasi, tai va. Reiškia, eisim taisyt, būkite su mumis. Operacija ir kiti įbrido nuotykiai. Ardom. Ardom, ardom, ardom. Yra vienas. Du. Trys. Rankos dreba. Keturi. Penki. Šeši varžtukai. Atsisukam šešis varžtukus ir aš taip spėjau, kad turėtų čia kažkas tai va taip nusimti, ne? Va. Paprasta, nes kadangi čia jokio varžto nėra, tai aš taip sugalvau, kad iš tikrųjų, aišku, aš niekur nemačiau, kaip tai ardosi, bet čia turėtų kažkaip tai... Aha! Čia va yra, aš matau, metalinis fiksatorius. Tuo aš jį pabandysiu ištraukti, gal matysis. Paimsiu kokį nors ten instrumentuką. Yra, jo, jo, jo. Kažko užslepta. Paprasčiausiai traukiant, reikia paimti tai kietesnį dalį, nu, kažkokį tai instrumentą, kad nelinktų ir va. Ir
prūsų truputį jėgos ir ištraukim. Aiškis, viskas tvarkoj. Aišku, aš prieš tai buvau užsisukęs šiandien svarštelį, kad man nesiskirtų visas šitas reikalas. Atsisukam ir kągi mes ten turim, žiūrim, ką turim. Taip, taip, taip. Čia jau dabar turėtų lengvai, aš manau, taip nusiimti viskas. Nelaužiam. Ne, nelaužiam, jokių būdų nelaužiam. Stengiamės naudoti kuo daugiau plastikinių instrumentų, kad nes jie nesubraižys, nu, ne tai, kad nesubraižys, bet jie nepažeis jūsų plastikos, va, sakykim, gal taip. Nes pas mane praktika didelė kompų remonte, ardime ir panašiai, tai aš stengdavusi, kad visą laiką, ką aš darau, kad išliktų ir dar sveikas dalykas tas. Visą laiką visur žiūrime, kažkur kažkas, tai... Nereikia išardyti lipoicinoj. Jo. Reikia su protu ardyti. Reikia ardyti su protu, gerai, Jolanta ir sako, va. Reiškia, ardom ne tą pusę, ne va šitą, kur varžtai atsisuka, ne šitą varžtai. Kai ištraukiame tą metaliuką, nepametam detalių, apsukam mašinėlę ir tada nukeliam kitą pusę. Va, jin tada lengvai nusikelia, viskas tvarkoj. Ir mes randam ką? Mes matom, va, matot, kaip juda va šitie, va. Čia, kur dedasi jūsų elementas, batareikos. Čianais. Taip, tuoj pabandysiu, kad va, taip. Tai va, jungiasi. Ir kai matome nuo ilgo naudojimo, nu jinai pas mūsų apie 4 metai suvirš. Ir tada šitie va kontaktai gaunasi laisvi. Nu, mes dabar pabandysime juos sulituoti. Taip, mums reikia išsiimti. Jo, nes lysta viskas susideda. Jo, elektrostatika, viskas kaip priklauso. Aišku, aš tada pabandysiu. Jo, aš tada pabandysiu tuo atsijungti kontaktus. Nusipirkti galima AliExpress'e. Jo, kad neleis daug pinigų. Galima daugiau nusipirkti. Aš pirkau, pavyzdžiui, AliExpress'e. Palaukau ten kažkiek laiko, atėjo ir viskas tvarkoja. Taip, atsijungiam kontaktus. Nepamirštam pažiūrėti, kur raudonas, kur juodas laidas. Ne? Nes po to sudėdinėti irgi reikės mums. Jo? Tai va, nepamirštam šito pasižiūrėti. Va, aš jį turiu, nusėmiau ir ką aš matau. Jo, čia naisi tie kontaktai. Ką, dabar turim mes lituoklį, gal šitą irgi įsimt patogumo dėlį. Va, aš išsėmiau šitą dalyką visą elektroninį. Ir dabar lituosime. Litavimui aš naudosiu Seik 898 litavimo stotelę. Litavimo stotelė Seik, kaip čia skaitosi, Seik 898D. 898D. Jau naudoju šią turbūt 5 metai, jeigu nedaugiau. Tikrai labai patikima litavimo stotelė. Čia ne reklama, čia paprasčiausiai aš rodau, ką aš naudoju, nes aš nedosiu jums jokių linkų ten apačioj, nieko, nes, nu, tai aš naudoju, jinai pučia karštą orą ir turi lituoklį. Vienintelė jos problema, tai būna čianais tie keramikiniai kaitinimo elementai. Trūksta, lūšta, jeigu nugriūna kažkur biški ir viskas. Keičiasi taipogi šitie visi antgaliai. Aš čia kažkur turiu pasislėpęs. Va, dėžutę antgalių. Jinai ateina su angaliais, reikia kokio dydžio reikia, viską ir va, jūs pasikeičiat ir jokių problemų nesidaro. Temperatūra reguliuojasi irgi gerai. Vienu žodžiu rekomenduoju aš ją. Rekomenduoju. Taip, gerai, šviesą turim. Ir mums panaudosim truputį daugiau karščio. Ir čianais paprasčiausiai ne tai, kad perlituot reikia, bet lydmetalio, nes lydmetalis nutrūko, ta prasme, pačiame lydmetalyje atsirado tarpai. Dabar pažiūrim, ką mes turim. O, kreivai prisilitavo vieną kojelę. Velnes, pažiūrėkit, kaip gerai prilitavau. Garsiai nesijuok. Ok, ištaisom tą klaidą. Ištaisom tą klaidą, atleidžiam lydmetalį ir pažiūrim, ką turim.
Buvo. Dar trupučiuką pataisysime ją. Jo. O. Palauk, dabar mes turime mažą tarpą. Palauk. Turime mažą tarpą tarp batareikos. Va. Reiškia, jinai ką darys? Vėl striks ir vėl lauš ir vėl suluš. Reiškia, į visus šitus dalykus reikia atkreipti dėmesį. Karšta tenais, aišku. Ai. Aš ją dabar tik tai taip. Dabar imsiu dar lydmetalio. Pabandysiu naudoti firmos Kester lydmetalį. Taip. Dadėsim truputį daugiau jo. Aš nesinaudoju tą taisyklę, kad daugiau geriau, bet aš norėčiau daugiau aplūdyti, kaip ten lietuvininkai kalba. O, visai pamečiau. A, geras. Pamečiau. Nedarykite kaip geriau, nes gausis kaip visą laiką. Va, kokia kojelė iš tikrųjų. Ką aš dabar padarysiu? Aš to ją palaukite. Pasimsiu pincetą, nes man labai karšta rankom. Pinceta. Nerodyk ten daug visokių stebuklų guli. Nes jie pusė išmėtėte, tai čia nesivokų visą stalą. Eik tu. Palauk, žinai, ką man reikėjo padaryti. Užpauzink, to aš paimsiu laikiklį šitam dalykui. Užpauzink. Taip, atsinešėm laikiklį, kad mum būtų, nereiktų ten vargti, nes labai karšta iš tikrųjų. Jo. Jo, čia toks labai irgi dišo, nu, pigus kažkur, tai aš jį pirkau, ten keli svarai kainuoja, bet labai patogus, naudojau N metų irgi, be jokių skilių grėžimo, kur reikia ten pritvirtinai. Ir sakykime, va, tos rankinėlės irgi nelabai gerai vaikšto, aš net ir USB, ne tai, kad net, aš ir USB lituodavau su šitų dalykų, matote, va, čia nais padėta, kad mikroplatas kalituodavau, kad, nu, nepažeisti mikroplatą, tai čia nais padėta šitie dalykai. Dar kas yra gerai su šitais dalykais, kad jie, nu, neduoda ir praslysti iš tikrųjų. Tai va, jie karščio, aišku, atsparus, tai mes dabar dėsime va šitą dalyką, kad jis laikytųsi. Prašau. Jo, karšta rankom ir nepatogu, iš tikrųjų nemalonu. Ne tai, kad nepatogu, nemalonu. Karšta. Ką? Sunku? Aha. Oi, kaip sunku, jo. Oi, kaip sunku, va, mes jį įdėjome tvarkingai. Ir matot, kiek užtrukome? Viskas, ne? O su ranka, kiek būtume. Jo, bet aš dar jį truputį įsidėsiu daugiau ir aš jį noriu. Ir tada lengva valdyti, lengva išstatyti viską ir šį dar noriu truputį daugiau. Čia. Reikia atsargiant takelių nepataikyti. Kur? Tenais, ne, nėra kitoj pusėje jokių takelių, nieko nėra, ten viskas gerai, galite drąsiai lituoti. Viskas tvarkoja su tuo. Kodėl gali toks dalykas nutikti, pasvarstom. Aišku, mašinėlė 4-5 metų, 4 man atrodo metai, jinai dirbo be jokių priekaištų, viskas tvarkoj buvo. Bet norint, ir gamintojas daro ką? Gamintojas uždeda čia gerą lydmetilį, kuris yra karščio atsparus. Viskas tvarkoj su šitu dalyku iš gamintojo pusės. Bet kada dirbant per ilgą laiką su šita mašinėlė, nu, su šita ar su kita skirimų nėra, vis tiek yra kaitimo faktorius. Ir vis tiek visi kontaktai kaista, jūs galite pajausti, kai jūsų mašinėlė būna karšta ir tada ką mes darom? Karšta ilgai laiką dirbusi, po to jūs einat keistis batareiką, elementą, ne? Ir tuo metu, kada jinai yra karšta, va šitas lydmetalis yra karštas, jūs išimat vieną elementą ir kitą dedate. Ir aš manau, šito pasekoje atsitiko tokia va problema. Jo, truputį po truputį jo, jisai kaito ir atkaito. Ir ta prasme, ir viskas gerai. Nu, laikas. Visi mes nemžini mirštam. Bet esmė tame, ką aš gal rekomenduočiau. Jeigu keičiate batareiką, kada būna jūsų mašinėlė karšta, gal galima būtų tą keitimo laiką, baterijos keitimo laiką,
palaukti kelias ten pusę minutės, minutę, atšalo visą mašinėlę, nėra to viso karščio ant šitos mikroplatos ir viskas tvarko, jūs tada elementą pasikeitė. Galima tada, aš manau, tokiu būdu išvengti šitos problemos. Tai yra labai paprasta, tik tai reikia kartais pagalvoti, ką mes darom. Ir viskas. Kadangi šiuo atveju mes negalvojom, mes turime rezultatą. Nes mes nežinojame to. Tai kad jūs išvengtumėte to, aš tada pasistengiau jums maždaug papasakoti šitą ir manau tikrai tai jums padės. Ką, lituojame kitą kojelį, leidus tik taip pat šitą kontaktus. Truputį aš maždaug įsivaizdavau, kiek pasukti. Dabar patikriname, ar gerai. Jo, viskas gerai, matote, ne? Viskas tvarkoj, lygiai jais, viskas labai gerai. Ok, reiškia, šitą reikalą mes sutvarkėme. Ok, pasižiūrim, viskas kaip ir gerai, laisvumą turi kažkokį, taip, maždaug. Man akies, aišku, čia nėra 100% kad gerai, nes akis gali pavesti. Kągi, dedam atgal, minusas, pliusas. Aišku, kadangi aš toliau nieko nerdžiau, tai aš niekur sumaišyti negaliu. Reiškės. Gal reikėjo man šitą, op, nusimti. Ir tada, oi. Va. Op, sudėjom. Šnėlį jos vietą, jo. Čionais viską irgi, ratukai statome, reguliatorių irgi į savo vietą. Viskas turi atsistoti į savo vietas, be jokio jėgos panaudojimo. Matote, va čionais va bus eis priveržimas, taip kad būkite atsargus, nes jūs prispausite laidus, vėlgi problema gali iškilti. Visur va, apsižiūrim, apsitikrinam, kad laidai viskas savo vietose, viskas ok. Šitą švieselę, indikatorių, kaip jisai vadinasi, nu, ant indikatoriaus apsauga ir šviesos paskirstimas, nu, kažkaip tai taip. Plastikinis stiklelis, gerai, Jolanta ir sako, plastikinis stiklelis, ten mes uždėjom viskas, tuoj, ten pridėjom, pasižiūrim, viskas pas mus tvarkoj, čia viskas tvarkoj. Batareika dėsis taip, pasižiūrim, jo nelaudžia, viskas tvarkoj, va, įsistato, ne, ją aš paguldžiau ant visą jos jėgą, nu va, vienu žodžiu, taip, ok, dedame toliau antrą dalį ir vėlgi, žiūrime laidus, kaip ir sakiau, laidai ir va šitas, va, ne, matote, op, prispaudės, tai jisai turės atsistoti, va šitas vavelytė, turės atsistoti ant tos kitos pusės, kaip ir šičia va. Matote? Ok. Žiūrim, ką turim. Dabar gal ne viską labai išeis taip gerai parodyti, nes reiks pasukinėti. Pirmoji lėja, tai atkreipkite va. Matote, mum trukdo kas? Ta vėlytė ir trukdo. Nu, matot? Ta vėlytė ir trukdo toliau paeiti. Ką aš darysiu? Aš ją pasistengsiu. Su plonu pincetu paėmęs iškelti. Ajajai, kaip negerai, jinai lenda ten kažkur, kur nereikia lysti. Ok, va, pokšt. Bet nepamirškite, kaip ir sakiau, pasižiūrėti va šitų va laidų. Šitie laidai, po to, va matote čia, aš nežinau, gal nelabai Jolantai išeis parodyti, bet būtinai šitus laidus atkreipkite dėmesį. Nes jeigu juos prispausite, perkirsite, bus šakės. Negerai čia su metaliniu iš tikrųjų, bet aš kadangi tinginys, tai aš norėjau padaryti viską vienu metu. Visus tuos laidelius gražiai, vienus paskirstam ten, kitus paskirstam ten. Va, bėda, kur? Bėda pas mane va čionais atsirado. Kodėl jinai atsirado? Todėl, kad aš kreipdamas į laidus dėmesį, netkreipiu dėmesį į šitą plastikėlį nuo šviesos. Reiškia, ką aš turiu daryti, vėl išardyti. Atik, nenoris pas mane taip. Aš paimsiu plastikinį pincetą.
kad nebraižytos stikliuko ir... A, come on! Va, kur mano buvo bėda, kad aš netkreipiau dėmesio čionais. Netkreipiau dėmesio čionais ir... Ir atkreipkite dėmesį, aš naudoju plastikinį jų pincetą, nes tenais mikroschemos, tenais viskas, ten... Aš noriu dabar nepaėjo, tai atsargiai panaudosim metalinį, bet atsargiai, ne? Ir tada... Ai! Ir tada truputį paspaudęs, vėl man nukrito laidas, šitas metaliukas. Ir ten tie laidai tada truputį paspaudęs aš jį. Op, stengsiuos instatyti. Tikėkime, man pavyks. Op. Bet visą laiką atkreipkite dėmesį, kaip ir sakiau, kad laidai. Viskas turi sueiti taip, va, laisvai, iš vis idealiai laisvai, kad nepanaudoti jokios jėgos. Va čia kažkur pas mane. Ai, sako, išsivaliau dulkės ir neveikia kompiuteris. Jo, jo, daug buvo, tai, daug buvo. Susirdo, tai laidai prispausti, perkirsti, tai sutrūkti, tai jo. Kontaktai pažeisti, tai jo, iš tikrųjų, už tai aš sakau, viskas iš mano patirties pačio. Ir dar ką aš padarau, visą laiką pažiūriu ant šviesos viską, kur laidai eina, kad nesimatytų. Nes, nu, ta prasme, matytųsi, bet, nu, Kaip pasakyt? Matytųsi, bet nesimatytų. Va, viskas turi užsidaryti be jokios jėgos naudojimo. Viskas. Pažiūrim tiksliai gražiai, uždaryta. Valio. Galim toliau daryti. Šitas dedasi va tai vava. Iš šitos pusės. Užsideda. Į čia va, matote? Čia va, užsideda. Ir po to švelniai va. Op. Aš ką darau dar? Nesudėjęs, nesusukęs varžtų, pasitikrinu. Veiks mano šitas dalykas ar neveiks? Valio! Kiekvieno paspaudimo metu jisai veikia. Ką? Belieka surinkti iki galo. Nepamirškite šitos fiksatoriaus kitoj pusėje irgi. Paprasčiausiai jį tik užspaudžiate ir viskas. O, viskas tvarko, reiškia, šiandien nesiskirs jau mums niekas. Ir pirmien. Aš turiu tokį atsuktuvėlį gerą, nes kada kompus naudau, tai labai man daug reikėjo sukti varžtų. Varžtų irgi neišmėtykit kaip Darius, kad nebūtų taip, kad... Mašinėlę sudėjot, liko dar varžtų, viskas gerai, kitai mašinėliai bus. Tai va. Tai jo, atsimeni, kai ten atriešas spaudėdavo. Jo, nuo atsuktuvėlių, jo. Kai ten kompę po 50 kokių varžtelių reikėdavo išsukti, į kompą į dieną kokius 4-5 kompus. Jo, iš tikrųjų, gerai tu čia sakai. Dabar, žinai, jau šustras jau pamiršo, va. Okei. Okay. Viskas veikia, akumuliatorius įdėtas, viskas veikia. Greičiai veikia, išsijungia. Nu, galima eiti dirbti, laukia gražus bemvas. Ačiū. Jei, likite su mumis, bus dar ko nors. Ardysim, dėsim, klijuosim, darysim, viskas su mumis. Tai ką, detailing, sakykim. Dirbtuvėlės? Ar kaip pavadint? Darbščių rankų būrelis. Jo, va taip. Iki malonaus. Pabaigą norėjau dar paprašyti. Spauskite laikus, subscribinkit, jums tai nieko nekainuoja, o mum tikėkime ateityje padės išgyventi. Ačiū visiems. Būkite su mumis.